Yappy Kids pristato savo sukurtus baldus kūdikiams, pagamintus Baltijos valstybių gamyklose. Kiekviename Yappy Kids gaminyje puikiai dera saugumas, funkcionalumas ir patogumas. Visos vaikiškos lovelės yra pagamintos iš stiprios medienos, dažytos ir lakuotos vandens pagrindo dažais ir laku, kad būtų sveikiausias pasirinkimas. Jūsų mažyliui tai patiks. Be to, Yappy Kids vaikiška lovytė auks su jūsų vaiku nuo 1,5 iki 18 metų. Yappy Kids misija yra laiminga padaryti kiekvieną akimirką, kai šeima naudoja Yappy Kids gaminius. Geri vaikiški baldai yra ne tik graži interjero detalė, bet ir sveikas miegas ir saugumas jūsų vaikui. Sužinokite daugiau apie Yappy Kids produktus ir specialius pasiūlymus svetainėje yappy.lt. Yappy Kids už laimingas šeimas.